Vaistinės šito man neatleis, bet tepalai negydo. Dažnai manęs klausia, kokį tepalą naudoti. Tai aš manau, ar tu mašininį tepalą naudosi, ar kažkokį pirktą vaistinį tepalą naudosi, efektas su juo lygiai tas pats. Ar tu tepsi skaudamą vietą, ar tu tepsi neskaudamą, ar grindis, ar beleka, jisai visiškai neveikia, jisai negydo. Jeigu tepalas gydytų, aš manau, gydytų net nereikia. Kartais išgirstu, kad vienoks ar kitoks tepalas man padėjo. Tepalas negydo, bet jisai leidžia nukreipti mintis. Mes patepėm vietą, jinai pašylo ar pašalo, bet priežastis skausmo niekur nedingo. Tepalo poveikis baigėsi, jums skauda lygiai taip pat. Tepalas skirtas arkliam. Jeigu skauda, pirmiausia reikia rasti skausmo priežastį. Skausmas gydomas pirmiausia vaistais. Pats pirmo pasirinkimo yra nesteroidinis vaistas nuo uždegimo. Dėl to, kad skausmas yra sukeltas uždegimu. Tikslas įgydyti arba išgydyti galima tuo metu, kai mes žinom jo priežastį. Jeigu turi draugų tepalinių, kurie tepliojasi tepalais ir gydosi taip, siūkit šį video.